Negeriam. Oficialiai negeriam. Neoficialiai. Kai močiutės nemato, jau, nes pas mus iš tikrųjų verdama tris kartų. Ir kiekvienas virimas turi savo pavadinimas. Pirmasis yra abol. Antrasis kuletinė, trečias yra bereka. Ir paskui žmonės išgeria kavos ir palaimina. Ir man atrodo, kiekvienam vaikui tas yra labai svarbu, kad jisai būtų palaimintas, kad jam siektųsi gyvenime, kad moksle siektųsi ir visa šita. Ir iš tikrųjų mes ne tik kavos verdam savo tėvams, bet ir kiekvieną vakarą, pavyzdžiui, vandens su tokia baka, arba jeigu medinė, per vidurį yra kur kojytė padėti, ir paėmėm ir plaunam kojos. Ir vėl, mūsų palaimina, ir kartais anukai būnam daugiau negu, nežinau, 2-3. Ir kartais net ir ginčius, čia aš šiandien, čia tu žinai, arba kažką nori. Nes kad tu būtum palaimintas, tai irgi tradicijos dalis. Na, kokie amžiai galima gerti kavos? Kavos, iš tikrųjų, kaip ir pas mus gal kaime vaikas priėmima kaip ir pakankama atsakingas, ne? Nuo 15-16 metų, sakykim, ir tikrai too much? Labai sunkus. Kur dar kavos reikia? We need vyrai pas